Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir ši diena yra ta, kai jau galime aptarti Seimo rinkimų tiek pirmojo, tiek antrojo turo rezultatus, bei galima koalicijos dėlionę. Studijoje kalbame su apžvalgininku Vytautu Bruveriu. Pone Bruveris, sveiki gyvi. Sveiki. Tevinės sąjungos, liberalų sąjūdžio ir Laisvės partijos mandatų suma. Kaip jums tai atrodo, tvaru ar trapu? Trapu? Taip, na. Aišku, galima kaip ir daugelį reiškinių ir ypač politinių reiškinių mūsų politikoje galima žiūrėti dviejopai. Viena vertus akivaizdu, kad šita koalicija, šitas dešinės jėgos centras, jisai na, dominuos artimiausius ketverius metus, jeigu nebus kažkokių ten visiškai jau destruktyvių iš centrinių procesų, dominuos ateinančios kadencijos Seime, gali dominuoti visus ketverius metus. Pirmiausia, aš kalbu, aišku, ir apie pačius konservatorius, kurie bus tokia tos daugumos ir Seimo, galima sakyti, politinė ašimi, kokia buvo pastarosius ketverius metus valstiečiai. Opozicija, ta centro kairioji vadinamoji opozicija, jinai kol kas bent jau atrodo pernelyg pakrikusi ir pernelyg politiškai įsikvėpusi, kad sugebėtų artimiausio apžvelgimo metu mesti nors kokį rimtesnį politinį iššūkį ir užimti šitos centro dešiniosios koalicijos vietą prie valdžios vairo ir galios centre. Tai viena vertus. Antra vertus, aišku, ta 71 ar 70 kelių galimų balsų, 70 kelių balsų, galimų balsų dauguma yra toks na, aritmetiškai trapus ir politiškai trapus dalykas. Akivaizdu, kad bent jau kai kuriais svarbiausiais, politiškai jautriausiais ir daugiausiai įtampų ir politinių rizikų pačioje centro dešinės koalicijos viduje keliančiais klausimais valdantieji ir pirmiausia konservatoriai turės ieškoti paramos, situatyvinės paramos, ad hoc paramos arba tartis dėl kažkokio reguliaresnio, labiau formalizuoto bendradarbiavimo toje centro kairėje opozicijoje, kur ten, taip sakant, didelių draugų jie tikrai neturi. Tai galima pasakyti tiek apie darbo partiją, tiek apie socialdemokratus, tiek apie valstiečius. Panašu, kad su visom trim politinėm jėgom turės konservatoriai tartis. Tai jie matosi gerai suvokė prieš antrąjį rinkimų turą, kai prieš antrąjį rinkimų turą signalizavo, kad jie yra už ir su kitų politinių visų ir už jos nebalsavusių politinių jėgų rinkėjais. Tai buvo ne tik rinkiminė poza, ne tik viešųjų ryšių taktika prieš antrąjį turą, stengiantis parodyti, kad konservatoriai nebe tie seniai arogantai, kokie buvo dar prieš ketverius metus, o dabar yra visiškai nauja ir atvira. All inclusive, taip sakant, politinė jėga, bet ir politinis signalas kitom politiniam jėgom ir ženklas, kad jie na, nujautė, suvokė tą būsimą politinę realybę, kokią regime dabar. Nuotoliniu būdu kalbamės ir su liberalų sąjūdžio lyderė Viktorija Čmilytė Nilsen. Viktorija, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Jūs esate ta politinė jėga, kuri neviniodama žodžių į vatą pernelyg pasakė, kiek nori postų ir kokių nori postų ir net įvardijo galimus kandidatus. Kodėl pasirinkot tokią strategiją? Na žiūrėkite, dabar yra tas laikas, kai turime pandemijos iššūkį. Tikrai ne laikas dabar porą savaičių žaisti proto žaidimus, taktinius manevrus daryti ir ieškoti kuo patogesnės derybinės pozicijos. Mes į šitą koaliciją einame visiškai atvirai, galima net sakyti, tiesmukai šiek tiek, bet tai darome įvertinę dabartinę situaciją ir tas problemas, su kuriomis susiduria mūsų šalis. Manau, kad tai yra teisinga pozicija, bet to dar iki rinkimų mes įvardijome kelias temas, būtent kelias sritis, kurios mums yra svarbiausios. Nuo jų mes nesitraukėme ir manau, kad tiesiog paprasčiau bus derėtis, kai mūsų pozicija iš anksto yra aiški ir iš anksto yra vieša. Pone Bruveri, kaip jūs vertinat tokį liberalų sąjūdžio strategijos pasirinkimą? Teigiamai. Tai aišku, tai net ir kai nebūdavo jokių tokių iššūkių kaip pandemija ar kažkokia galima ekonominė krizė ar ekonominis nuosmukis matyti horizonte. Tai ir taip patrodydavo tie partijų ir politikų žaidimai slapukaujant iki paskutinės akimirkos ir tos kandidatus į ministrų postus traukiant lyg pilypus iš kanapio ar triušius iš skribelių paskutinėmis akimirkomis atrodavo absurdiškai ir visiškai pagristai erzindavo tiek daugelį šiaip rinkėjų, tiek politikos stebėtojų. Tai vis tiek nėra solidi politika, nėra normali politika, nėra sveika politika.
Tai aš bent jau visą laiką pasisakydavau už tai, kad kuo partijos, politinės partijos, bent jau pagrindinės politinės partijos anksčiau, atviriau ir aiškiau įvardins tuos žmonės savo gretose, kurie gali užimti ministrų postus, kuo anksčiau tai darys iki rinkimų, tarp rinkiminių laikotarpių ir kuo atviriau ir kuo normaliau, tuo tik tai geriau ir aiškiau. Tai, na, to mes neturėjome, aišku, ir šią kadenciją, bet bent jau, kad, vat, sakysim, čia liberalų sąjūdis, vat, iš karto po antrojo rinkimų turo, dar prieš tokias rimtas ir formalias dėrybas, rodo savo pozicijas ir to žmonės, tiesa, ne visus, bet to geriau. Bet aš, tiesą sakant, kiek suprantu, tai yra ir tam tikras, na, vėlgi politinės realybės simptomas. Aš manau, kad visos trys šitos partijos, turiu omeny abiejų rūšių liberalus ir konservatorius, dar prieš antrą turą maždaug apsidėliojo ir pasidėliojo tiek būsimą savo poziciją Seime, tiek galimus kažkokius, na, ministrų proporcijos. Ir tarpusavėje, atsiprašau, kad pertraukiu. Ir manau tarpusavėje, ir gal ten tarpusavėje, aišku, kažkokių ten didelių derybų nebuvo, bet tam tikrai galbūt principiniai susitarimai. Tarp, pavyzdžiui, aukščiausių valstybės postų, Seimo pirmininko ir premjero pasidalimo buvo priimti, aš taip spėjau įtarčiau, tai liberalam, liberalų sąjūdžiui nesunku. Tai taip tokia benebrandžiausia politinė jėga demonstruoja, rodytis benebrandžiausia politinė jėga. Pone Viktorija, vienas postas Seimo pirmininko postas ir dar trys portfeliai ministrų. Kiek jūs lankstus būsit šitų skaičių ir konkrečių pozicijų požiūrių? Na, derybose lankstumas būtinas, negalėti derybas įsikibęs pradinės pozicijos ir šioje vietoje mes tikrai įvardyje tai, į ką galėtume pretenduoti, visgi norėtume visų pirma akcentuoti temas ir pagrindinės sritis, dėl kurių turėsime susitarti. Tai mums tikrai yra labai svarbu mokestinė aplinka ir mokestinė politika artimiausiais metais, žvelgiant į tolimesnį perspektyvą. Mes nuo pat rinkimų kampanijos pradžios ir iš tiesų ir visus pastaruosius metus kalbėjom apie tai, kad ta chaotiška mokestinė politika, kurią vykdė valstiečiai, kurią vykdė valdančioji dauguma, yra nepriimtina, ji daro didelę žalą Lietuvai ir neleidžia žmonėms nei planuoti, nei verslams kurtis patogiai ir panašiai. Tai čia yra mūsų labai principinė pozicija ir tikrai norėtume eiti link to, kad kuo daugiau pinigų liktų žmonių kišenėse ir jie patys galėtų pasirinkti, kur juos išleisti. Tai būtų principinis skirtumas nuo to, ką darė ši valdžia. Kita tema mums yra labai svarbi – švietimas, ir čia turime taip pat kelis labai konkrečius įsipareigojimus, kaip ir aplinkosaugoje. Tai tuos konkrečius programinius dalykus esame susidėlioję, jie taip pat, na, matyt, netrukus bus vieši, o bet kas nagrinėjo mūsų programą, jau dabar juos žino. Ir kalbant apie pozicijas, na, tam, kad tuos įsipareigojimus mes galėtume įgyvendinti, reikalingos vienos ar kitos pozicijos, bet žinoma, mes esame atviri deryboms ir einame į jas nusiteikę visiškai konstruktyviai. Pakalbėkime dar šiek tiek apie skaičius. 74 mandatai, tiek kartų sudėjus turi dabar liberalų sąjūdis, Laisvės partija ir Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai. Ar jūs būtumėte už tai, kad būtų ieškoma paramos ir iš šalies? Paramos iš šalies matyt teks iš tikrųjų ieškoti, sprendžiant vieną ar kitą klausimą, kaip kalbėjo ir gerbiamas Vytautas. Na, tiesiog akivaizdu, juk bus įvairūs klausimai, ar tai būtų kažkokie, tai tarkime, vertybiniai, ta pati partnerystė, kuri galbūt gali suskaldyti vieną ar kitą frakciją, tai šitoj vietoj tikrai reikės kalbėtis ir aš tikrai viliuosi, bet jau iš mūsų pusės padarysime viską, kad ši valdančioji dauguma visai kitaip žiūrėtų jo poziciją ir, na, tiesiog kur kas konstruktyviau ir mažiau, na, aš sakyčiau, arogantiškai. Aš manau, kad tai tas toks naujas tonas mūsų politikoje, jeigu pavyks jį įgyvendinti, jį realizuoti, jis būtų labai naudingas. Yra dar vienas toks Vytautas Bakas, kuris turbūt yra viena iš galimų koalicijos plėtros krypčių, bet jis jau spėjo pareikšti, kad nenorėtų jūsų matyti Seimo pirmininkę, nes partija teisiama. Ką jūs galvojate apie tokį pareiškimą?
Nenustebino mane kolegos Vytauto Bako pareiškimas, jo kryžiaus žygis prieš liberalų sąjūdį yra pakankamai senas dalykas ir gerai žinomas, bet aš tik tai jam galbūt priminčiau, kad vienas iš matyt stipriausių antikorupcijos komisijos pirmininkų, Vitalijus Gailius, buvo taip pat ir yra iki šiol ne tik liberalų sąjūdžio partijos narys, bet ir buvo pirmasis pirmininko pavaduotas. Tai niekaip nesumažino jo nuopelnų šioje srityje, labai svarbioje srityje, kovos su korupcija ir, na, atrodo, ir pačiam Vytautui Bakui buvo visiškai priimtina. Pone Bruveri, jums tokie Vytauto Bako pareiškimai kaip? Na tai, žinant, pažįstant poną Baką, tai nieko keisto. Na, šiaip iš principo, žiūrint šitą tematiką, kad partija teisiama, jos lyderė siūloma į Seimo pirmininko postą. Čia Bakas turi tam tikrą pagrindą kelti tokias abejonės, čia būtų sunku su juo kažkaip ginčytis, bet aišku, čia jo daugiau yra šita visa pozicija, daugiau gal nulemta kažkokios einamos politinės konjunktūros ir jo išskaičiavimo, ir jo galų gale charakterio savybių. Kelia gal šiek tiek taip kainą, nori atkreipti dėmesį, branginasi. Nes tokiu atveju turbūt galima apskritai tada dėl fakto, kad partija teisiama imta bejot koalicijos formavimo galimybėm. Būtent, bet tai yra, na, nu, tai tokios, kaip čia pasakyti, politinės abejonės, jos turi teisę egzistuoti, apie jas galima diskutuoti, na, negalėtų tai paimti vienu rankos mostu, nubraukti jas nuo stalo. Tai čia vėlgi tokia dviprasmiška ganėtinė situacija. Kiek tai apsunkina koalicijos plėtros galimybės ir kokia kryptim tada jos labiausiai tikėtina, kad bus jų tų galimybių ieškoma? Koalicijos plėtros, ką jūs turite omenyje, formalios, oficialios? Na, tarkime, ieškant paramos, ar tai atskirais klausimais, ar tai visais klausimais, kažkur tai iš šalies, bandant prisidurti vieną kitą save išsikėlusi kandidatą arba dalį kokios nors frakcijos? Na, aš abejoju, ar šitas koalicijos formatas, kurį mes regime dabar, jau apibrėžta, turiu omenyje konservatoriai ir abiejų rūšių liberalai, ar jisai plėsis, ta prasme, galbūt kokie pavieniai Seimo nariai gali būti kokiais oficialiais signatarais koalicijos sutarties, aš to netmetu dalyko, bet jeigu kalbėsime apie kažkokias, taip sakant, labiau struktūruotas paramas ir bendradarbiavimas su politinėmis kitomis jėgomis, tomis trijomis pagrindinėmis politinėmis jėgomis, kurios bus opozicijoje, tai jos ir bus opozicijoje, ne valdančioje daugumoje, aš manau. Vis tiek tas, aš kaip minėjau, tas bendradarbiavimas bus toks situatyvinis, ad hoc, ir stengiantis vienu ar kitu klausimu tiesiog galbūt dar manipuliuoti tas opozicinės jėgas, kažkaip judyti tarpusavyje valstiečių, žaisti jų akivaizdžiais prieštaravimais, pirmiausia, valstiečių ir socialdemokratų prieštaravimais. Valdančioji dauguma, manau, bandys to žaisti, kaip šita valdančioji dauguma dabar žaidė liberalų ir ten konservatorių, sakysim, prieštaravimais, ar kažkokiais prieštaravimais pačių liberalų sąjūdžio viduje, mes žinome, egzistavo ta tokia agroliberalų vadinama frakcija, taip, kurie dažniausiai visiškai uoliai ir entuziastingai, greičiausiai iš kokias nors paramas jų bendratėm apygardom rėmė valdančiosius ir dabartinius valdančiosius ir vyriausybę. Tai panašių vidurudinių principų, aš taip įsivaizduoju, šitą valdantieji, dabartiniai dešinieji valdantieji bandys selgtis ir su ta opozicija, su ta nevaldančiaja nedauguma. Bet to formaliai, aš manau, kad formaliai, grinai formaliai ir oficialiai ir pasirašant tą koalicijos sutartį, tai ją pasirašys tos trys politinės jėgos, apie kurias kalbam dabar. Kalbant apie tuos vadinamuosius agroliberalus, ponė Viktorija, ar jūs tikra vienybė savo frakcijoje? Taip, aš esu tikra vienybė savo frakcijoje ir aš labai džiaugiuosi visais tais mūsų kandidatais vienmandatėse, kurie vakar puikų rezultatą parodė. Dalis jų yra jau tie Seimo nariai, kurie buvo ir praėjusioje kadencijoje, turime taip pat ir naujųjų laimėtojų, bet aš noriu pasidžiaugti tuo, kad mūsų strategija skirti dėmesį ne tik didmiesčiams, bet ir regionams pasiteisino ir tą parodo mūsų frakcijos dydis. Kaip matot savo santykį su opozicija ir frakcijos lygmeniu, ir koalicijos lygmeniu artėjančioj kadencijoje? Na, aš jau minėjau, kad tikrai labai norėčiau, kad santykis su opozicija šios kadencijos Seime, naujajame Seime būtų kitoks, nei buvo prieš tai. Aš tiesą pasakius net nebejoju, kad nebebus tų nesibaigiančių tyrimų komisijų, kurios iš tikrųjų ir vargino, ir buvo nukreiptos tik į, na, tam tikrą
duonos ir reginių tokį poreikio patenkinimą, kuris visiškai nieko bendro su konstruktyvia politika, su valstybės interesais, man rodos, neturėjo. Tai štai tokių dalykų bus mažiau arba galbūt visai nebus ir tai jau būtų na, kokybiškai kitas žingsnis į kokybiškesnį ir labiau konstruktyviai dirbantį Seimą. Labai ačiū už pokalbį, laida Nauja diena ir Seimo rinkimų apžvalga. Mes visiškai netrukus pratęsime, kalbėsime su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstove Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Studijoje vis dar turėsime kolegą Vytautą Bruverį. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena, o joje tęsime Seimo rinkimų apžvalgą. Nuotoliniu būdu bendraujame su Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Studijoje turime apžvalgininką Vytautą Bruverį. Radvilė, gerą dieną. Sveiki. Pradėsiu nuo ką tik pasirodžiusios aktualijos 766 nauji COVID-19 atvejai Lietuvoje ir viena iš jūsų politinės jėgos pirmųjų žinučių ir vakar buvo, kad pandemijos valdymas turi keistis. Kokia būtų jūsų reakcija į ką tik pasirodžiusius skaičius? Na, skaičiai išties dramatiški, neraminantis, turbūt kyla pagrįstas klausimas, ar pastarosiomis savaitėmis valstybei buvo teikiama tiksli informacija. Ir nežinau, ko mes pasigėdom, kad iš tikrųjų labiau buvo tyla, negu kažkokios tikros rekomendacijos, kaip elgtis, matant ir kylančius skaičius, ir kaimininėse valstybėse dramatiškai kylant skaičius, tai nežinau, ar valdantieji nežinojo, kaip tą padaryti, ar manė, kad dėl rinkimų nereikia nieko sakyti, bet kokiu atveju man atrodo, kad na, ta tyla buvo ydingas dalykas. Pone Bruverį, tokia pandemijos situacija, kaip jinai gali paveikti valdžios perdavimo momentą? Ką jūs turite omenyje? Na, aš neturiu omenyje, aišku, tų radikalių dalykų, kad čia kažkas kažko neužleis, bet turiu omenyje iššūkius, kurie tenka naujai ateinantiems. Na, tai naujai ateinantiems ir tenka tas iššūkis šitie skaičiai. Ir dar lieka dabar mėnesiui nueinantiems. Taip, bet tai nueinantieji nueina, o ateinantieji ateina ketveriems metams ir akivaizdu, kad po mėnesio tie skaičiai greičiausiai bus dar didesni ir situacija bus dar... nežinau, dramatiškesnė ar įtemptesnė. Tai teks jiems priminėti ir tos kažkokius nepopuliarius matyti politinius sprendimus, gali būti ir dėl to nacionalinio karantino ir panašiai. Nu, dabar tų nueinančių, apie kuriuos mes čia kalbėjome ir kuriuos klausėt ir politikė, tai situacija buvo lengvesnė, jiems tiesiog reikėjo ramiau ir tyliau prasidėti tarp pirmojo, ypač ir antrojo rinkimų turo. Jie matyt bijojo nedarydami kažkokius staigių judesių ar nežinau, ar kažkokių aiškesnių pareiškimų. Jie tiesiog bijojo sumažinti dar labiau rinkimų aktyvumą, nes žemas rinkimų aktyvumas jiems buvo nenaudingas, ypač prieš antrąjį rinkimų turą. Ir kalbėdami apie aktyvumą, jie atvirai tai kalbėjo, kad kuo žemesnis aktyvumas, jie konstatuodavo tą objektyvį tiesą. Jie net kvietė savotiškai savo rinkėjus ateiti. Kvietė savo rinkėjus, tai akivaizdu, kad šitos du failus, taip sakant, mes galim susieti ir gauti paaiškinimą, kodėl valdantieji tarp pirmojo ir antrojo rinkimų turo pastaruoju metu buvo tokie, na, ar ramus, ar čia, ar, sakysim, pasimetę. Štai ir yra, man atrodo, pagrindinis paaiškinimas politika. Radvilė, kiek nerimo dėl to, ką jums dabartiniai valdantieji per artėjantį vyriausybės galiojimo laikotarpį gali palikti? Na, laimėjimas šis, jisai, kai sako žmonės, ar džiaugiatės, tai džiaugsmo natūralu yra, kada eini rinkimus tikėsi žmonių palaikymo, tačiau puikiai suprantam, kokia atsakomybė teks, ypatingai jeigu bus suformuota centro dešinės vyriausybė, tą puikiai suprantam. Ką jau vakar girdėjom iš mūsų lyderių, kad iš tikrųjų siekis yra, jeigu kalbant apie COVID
situaciją, na, daryti tokį greitą auditą, pasižiūrėti iš tikrųjų, kokia yra tikroji situacija, ar nėra kažkokių slepiamų daugiau skaičių, nekalbant apie užsikrėtimus, bet apie apsirūpinimą, apie kitus dalykus. Galiausiai, kad žmonės, Lietuvos žmonės, visuomenė išgirstų ir suprastų, kokia yra tikroji situacija. Man atrodo, tai yra labai svarbu kalbėti atvirai ir rodyti dalykus tokie, kokie jie yra. O nerimo savaime suprantama yra ir mes matom aplinkinėse valstybėse, Lietuva nėra išimtis ir reikės tikrai labai susitelkti, pasitelkti ekspertus, tos žmonės, profesionalus, kurių galbūt nuomonė netiek buvo girdima per pirmąją bangą arba vėliau neatsižvelgta į tiek medikų prašymus, tiek kitų profesijų atstovų įspėjimus, kad tai yra rimta ir kad vis tik tais reikia, na, kuo didesnio atsargumo ir susitelkimo. Tuoj pat, kolegos, pereisim prie koalicijos formavimo niuansų. Prieš tai padarydami, pasiklausykime Ingridos Šimonytės minčių iš šįryt vykusios rinkimų dalyvių, o šiuo atveju rinkimų nugalėtojų spaudos konferencijos. Tai, ką mes turbūt bandėme pabrėžti visos kampanijos metu, kad gerovės valstybė yra neįmanoma be pasitikėjimo, o ką mes norėtumėm pirmiausia pasiekti, tai atkurti pasitikėjimą tiek pačia politika, tiek politiniais sprendimais. Tai manau, kad čia labai didelių ginčų nebus. Aišku, kad kiekvienas į gerovės valstybę gali talpinti kažkokį savo labai individualų turinį, tačiau bendrai yra pasitikėjimas, stiprios viešosios paslaugos, galimybės žmonėm, kurie dabar galbūt jaučiasi šiek tiek atskirti nuo bendros dinamikos, paslaugos vėlgi tos pačios įtrauktis, ar tai būtų neįgalieji, ar kažkokios kitos socialinės grupės mūsų visuomenės, kurios, na, dažnai lieka paraštėse ir kuriem išmokų politika tikrai ne visada padeda, nes žmonės tose paraštėse ir pasilieka, negalėdami grįžti į darbo rinką, tarkim, ar kažkaip kitaip gyventi visuomeninėme gyvenime. Tai man atrodo, šitus dalykus mes matome gana panašiai ir aš nematau problemų rasti čia kažkokį didelį sutarimą. Tai derybos ateiname be raudonų linijų, kad esame pirmiausia pasiruošę iš tų koalicijos partnerių, kad kažkokių tai ministerijų savo ar ten postų pozicijų nesame numatę. Norim išgirsti, ką mato galimi koalicijos partneriai ir tada pradėti diskusiją nuo ten. Tai turėjau galimybę prezidentui tai pristatyti ir tiek. Patikslinu, girdėjome Ingridos Šimonytės ir Gabrieliaus Landsbergio pasisakymus po apsilankimo pas prezidentą Gitaną Nausėdą. Radvilė, kaip jūs įsivaizduojat santykių dinamiką per artėjančią kadenciją su prezidentūra ir kokį prezidento principingumą ir kuriuose vietose formuojant vyriausybę? Na, aš manau, kad visų bendras tikslas yra stipresnė Lietuva ir tie sprendimai, kurie bus reikalingi siekiant įgyvendinti programą, kuri yra orientuota į Lietuvos žmonės, kad žmonės nesijaustų atstumti, nes nebūtų vieniši, kad jie būtų išklausyti jų lūkesčiai atliepti. Tai aš manau, kad čia sutarimą tikrai galima surasti platų ir manau, kad visų politikų iš esmės, na, noras yra atliepti savo rinkėjų lūkesčius. Tai manau, kad iš tų signalų, ką šiandieną girdėjome ir iš Ingridos Šimonytės ir Gabrieliaus Landsbergio po apsilankymo prezidentūroje, aš manau, kad tas santykis yra konstruktyvus, aš manau, kad tam tikrus dalykus matome labai panašiai, jeigu kažkur yra skirtumų, tai visada tiesiog reikia kalbėtis, ko galbūt, na, pastaruosius 4 metus stokojame būtent iš Seimo valdančiosios daugumos. Vytautai, ką veiks prezidentas formuojant vyriausybę, formuojantis vyriausybei? Na, bandys rodyti kažkokį raumenį ir bandys kažkaip spardytis ar statyti šerį, taip sakant. Atsiprašau, kad galbūt taip tokiais, reiškia, žaidybiniais ir vaikų darželio terminais pradėjau kalbėti, bet tas jo toks šiek tiek dėlsimas ir reaguoti į rinkimų rezultatus. Ne tik ir, taip sakant, na, parodyti, kad jisai yra apskritai. Ne tik man, bet ir daugeliui mačiau ir socialiniuose tinkluose kėlė šypseną dėl tokio šiek tiek vaikiškai atrodančio elgesio. Mes žinomgi, kad ir matom, ir jaučiam,
kad didelės meilės tarp jo ir pirmiausia konservatorių nėra ir nebus. Ir niekada nebuvo, skaičiuojant bent jau nuo prezidento, nuo praėjusių prezidento rinkimų. Tai čia, aš manau, daug nesamprotojant, tiesiog reikia šiek tiek apsišarvuoti kantrybę ir žiūrėti į tam tikrus probleminius taškus, tam tikrus simptominius dalykus. Pirmiausia, kaip bus su ministrais, su ministrų skirimu. Man bent jau įdomiausia pasižiūrėti, kaip bus su tomis ministerijomis, kurios tradiciškai prezidentų ir prezidentūrai yra bene svarbiausios, tai yra užsienio reikalų ir krašto apsaugos. Vėliau suformavus jau vyriausybę, pasižiūrėjus, kaip ar pavyko prezidentui, ar jisai bandė apskritai ir kokie rezultatai pasistumdyti su valdančiaisiais, bus galima žiūrėti į kitas pareigybas, į kitus postus, juk daug valstybėje postų, kaip prisimename, nuo praėjusios kadencijos tušių yra. Taip pat ir tų pačių diplomatinių postų svarbių yra ambasados ir Europos Sąjungoje ir Jungtinėje karalystėje ir jungtinėse valstijose. Čia kaip skirimais ir neatsitinai dar šitas ambasadas diplomatinį korpusą turiuomenį, nes aš manau, kad būtent apskritai užsienio politikos fronte bus svarbus ir įdomus susirėmimas. Gali būti, aš taip prognozuočiau. Ir vienas iš kitų tokių labai simptominių taškų ir to fronto ruožų bus Europos vadovų taryba, į kurią tradiciškai prezidentė Grybauskaitė be didelių ceremonijų pasiemus savo šitą rolę dar konservatorių praėjusios vyriausybės ir Kubiliaus laikais važinėjo visus 10 metų. Ar Ingrida Šimonytė ir konservatoriai ir valdančioji dauguma premjerės asmenyje bandys vėl grįžti į Europos vadovų tarybą bent dalinai? Ir ar prezidentas tai leis? Va, čia bus įdomus toks susirinimas. Bet kokiu atveju aš čia didelio konstruktyvumo, pirmiausia, iš prezidentūros pusės skirtingai negu Seimo narė, nesitikiu ir prognozuoju, kad čia tikrai bus visko. Radvilė, dar kalbant apie jūsų asmeninį pasirodymą rinkimuose, labai sėkmingai viskas vienmandatėje jums, Pilaitėje, Karoliniškėse, Saulius Skvernelis sutriuškintas ir, sakyčiau, tai apskritai yra vienas geriausių rezultatų apskritai antrajame ture pademonstruotų, viena iš didžiausių pergalių. Kaip jūs savo tai aiškinat, kokios sėkmės priežastys jūsų akimis? Na, pirmiausia, tai nėra vien mano nuopelnas, tai yra Tėvynės sąjungos komandos, aš manau, toksai kaip įvertinimas mūsų laikysenos, mūsų turbūt idėjų, pasiūlymų. Manau, kad Saulius Skvernelis iliustravo didelį dalį žmonių, natūralu, vienas iš valstybės vadovų ir vienas iš lyderių valdančiosios partijos, tam tikrą stilių, tiek politinės kultūros, tiek retorikos, tiek sprendimų, vieni gal buvo geri, kiti visiškai negeri ir žmonės tą pajutė, manau, į šią kovo vienmandatėje turbūt žiūrėjo labiau tokį kaip į simbolinę dvikovą, simbolinį mūšį. Ir pasirinko kitokios politikos kelią ir tai, kas buvo pirmam turė tendenciją išreikštą, antrame buvo tai užtvirtinta, tai aš tikrai galiu padėkoti ir suprantu, kad atsakomybė nuo šiol ir nuo štant pečių yra nemaža. Ir paskutinis klausimas jums, ar turite asmeniškai ambiciją dalyvauti vykdomojoje valdžioje, tai yra būti vyriausybės nare? O, visi šiandieną to klausė, tai taip pat sakysiu, kaip ir visiems, nes taip ir yra. Aš esu komandos žmogus ir man atrodo, kad svarbu yra sutarti, kaip efektyviausiai ir geriausiai būtų įgyvendinama tiek mūsų partijos programa, mūsų nuostatos, tiek koalicijos sutartos gairės ir užsibrėžti darbai. Tai aš dirbsiu ten, kur bus manoma ir kur galėčiau geriausiai prisidėti prie bendros sėkmės, tai toks būtų mano atsakymas. Ačiū, sėkmės formuojant koaliciją, o aš dar grįžtu prie Vytauto Bruverio. Prezidentas ir jo vaidmuo, grįžkim prie to momento. Jeigu užsienio reikalų ministru Gabrielius Landsbergis yra siūlomas, kaip su tuo dorosis prezidentas, kaip tai toleruos ir ar toleruos? Nemanau, kad tai jam būtų toks malonus, aišku, siūlymas. Malonus siūlymas jam būtent pats konservatorių lyderis
šitoje pozicijoje, užsienio reikalų ministro pozicijoje, politiškai na, alergizuojantis ir nemalonus dalykas būtų. Tik tai aš neįsivaizduoju, kokius argumentus ir kaip jis galėtų tam priešintis šiaip jau. Jeigu jisai mėgintų, pavyzdžiui, atvirai kažkaip priešintis ir atvirai, o kaip kitaip negu atvirai jisai galėtų tai daryti, tai man tiesiog galva netelpa sunku suprasti, kokius argumentus jisai galėtų tam rasti. Čia dabar vėlgi reikėtų svarstyti, bandyti prognozuoti konservatorių elgesį. Konservatoriai, kaip jie elgsis? Ar jie eitų taifa, šitoj vietoj tarano tokiu principu, statydami prezidentą į tokią padėtį, apie kokią mes čia dabar preliminariai teoriškai kalbant, ar jie bandytų vis dėlto gal na, nekurti tokių, reiškia, iš karto bent jau šiame etape tokių įtampos židinių ir šitaip nervinti mūsų tą valstybės vadovą. Gali būt, kad kažkoks būtų kompromisinis variantas, koks nors, pavyzdžiui, tas pats Pranckevičius, Europos komisijos pareigūnas, jų narys, apie kurį nekartą buvo. Pavilionis kursavo į prezidentūrą šiek tiek prezidento kadencijos pradžioje. Ne, tai kad jisai pats labai nori būti užsienio reikalų ministru, tai čia aš manau, čia seniai visiem akivaizdu, bet aš, tiesą sakant, būčiau labai nustebęs, jeigu partija jo kandidatūrą ir pateiktų, nes aš kiek suprantu ir jaučiu pačioje konservatorių partijoje, na, jisai nelabai turi šansų ir pirmiausia turint omeny aukščiausios vadovybės, tiek paties Landsbergio Gabrieliaus, tiek jo senelio Vytauto Landsbergio požiūrį Žygimantą Pavilionį. Juk prisiminkime, kas vadino beveik atviru tekstu Gabrielių Landsbergį Rusijos agentų neleidusių konservatorių į valdančią daugumą 2016 metais. Tai Žygimantas Pavilionis, kuris visam gyvenimu išsitraukė Landsbergio vyriausiojo, manau, nemalonė. Bet tai čia į tas detalės nelįskim, žodžiu, trumpai rezumuojant, aš nelabai tikiu jo galimybėmis praeiti konservatorių partijos filtrą. Tai aš, jeigu kalbėt apie kitus kandidatus galimus konservatorių, nei Gabrielius Landsbergis, aš prognozuočiau, kad, pavyzdžiui, tas pats Arnoldas Pranckevičius, kurių pavardė, tiesą sakant, kursavo dar 2016 metais, kai konservatoriai dar turėjo kažkokių ambicijų ir svajonių būti valdančioje daugumoje. Tai ta pavardė dabar jo kursuoja ir dabar, tai aš taip įsivaizduoju, kad jisai visai toks galbūt būtų ir kompromisinis variantas. Kur tada dėtis Gabrieliui Landsbergiui, jeigu ne į užsienio reikalų ministrus, jeigu vis dėlto jo paskirimas į šitą poziciją taptų komplikuotas? Na, gal arba kokiu nors kitų ministrų, nors kokiu nors kito ministro vaidmenyje, taip vėlgi gal jisai ne visai natūraliai, man atrodo. Iš ministrų, žiūrint, iš ministrų galimų pozicijų, tai Gabrielius Landsbergis, na taip jisai visai, be ne, gal logiškiausiai atrodytų užsienio, buvęs europarlamentaras, užsienio reikalų ministro vaidmenyje. Tai taip, sunku, nes jisai toks šiek tiek supalutskėtų, pasakysim taip, ne, kaip būtų toks, kaip šiek tiek pradėtų priminti Palucką praeitą Seimo kadenciją. Pats, taip sakant, partijos lyderis, kaip ir formaliai tikrasis partijos vadovas, jisai, na, nežinau, turėtų glaustis kažkur vienu laipteliu žemiau negu Čmilytė. Kultūros komitete, na, čia aišku, šaržuojam, tai nežinau, Seimo vicepirmininku, bet absoliučiai Seime dominuojančios partijos lyderis, tos partijos, kuris visą laiką juokdavosi dėl tokio paties, taip sakant, feikinio parodomojo Karbauskio kuklumo, kai jisai buvo kultūros komiteto pirmininku. Dabar jeigu tos partijos lyderis pats būtų viso labo tik tai, kad ir pirmojų Seimo vicepirmininku, na, tai atrodytų šiek tiek keistai ir politiškai taip, na, ne visai natūraliai. Tai jeigu kartu, jeigu ne į vyriausybę ir jeigu ne į Seimo pirmininko postą, o panašu, kad ne į Seimo pirmininko postą, panašu, kad jie didesnio koalicijos cementavimo vardan atiduoda į Čmilytę Nilsen, tai sudėtinga. Netrukus, Vytautai, pratęsime, pasikalbėsime apie tai, ką veiks opozicija per artėjančią Seimo kadenciją. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Čia aptarėme ką tik pasibaigusius Seimo rinkimus, tai darome kartu su kolega Vytautu Bruveriu. Ir visiškai netrukus persikelsime į pokalbį studijoje, tačiau prieš tą pokalbį pasiklausykime valstiečių minčių po rinkimų ir atsispirsime nuo jų. Mūsų dabar labai daug kas priklausys dėl to, kad apginti tas tradicinės vertybės. Ir čia tikimės be bijonio, kad mūsų pozicija sutaps su prezidento. Turiu omeny konkrečiai
prostitucijos įteisinimas, kas yra vienos iš koalicijos būsimų partnerių programai, turiu omenyje narkotikų įteisinimas ir taip toliau. Tai yra dalykai, kurių mes tikrai nedaleisim. Esam tikri, kad prezidentas vetuos, jeigu bus tokie bandymai. Žinant skaičius Seime, manau, kad nepavyks priimti tos sprendimų. O jeigu išneikėte apie situaciją, tai šita frakcija tų 32 žmonių, jeigu žiūrėt pavardės ir jų patirtį, tai aš nežinau, ar kada nors yra buvusi tokia stipri frakcija, tokia didelė opozicijoje su tiek patirties, premjerai, ministrai, komitetų pirmininkai ir taip toliau. Tai aš galiu pasakyti vieną, kad mes tikrai turėsim ir šešėlinę vyriausybę, mes tikrai ateisim į biudžetus su savo alternatyviniais biudžetais ir taip toliau. Tai yra, mes bandysim padaryti tai, ko opozicija šita dabartinė galima koalicija valdanti nesugebėjo padaryti per 4 metus. Tai yra tiesiog paprasčiausiai, mes turim tam visą potencialą gebėjimo. Ir aš tikiuosi, kad žmonės tą skirtumą labai greit pamatys. Ir ponės, kad ne... Aš gal dar norėčiau papildyti Ramūną. Tai iš esmės, iš tikrųjų, yra labai aišku signalas mūsų politinė sistemai, kad centro kairė ir turėtų daryti išvadas. Aš džiaugiuosi, kad valstiečių partija, iš tikrųjų, kaip pasakėte, jinai užėmė tą ašinę centro kairės partijos poziciją, bet kalbant apie balsų išsiskirsimą šitoj kairioj pusėje, jis yra pakankamai didelis spektras, bet aš manau, kad šitie rinkimai vėlgi duoda viltį susėsti centro kairės politinėms jėgoms ir galbūt galvoti apie ateitį, kaip mes galėtume konsoliduoti savo pajėgas, pastangas, dalyvaujant tiek savivaldos, tiek ir kituose Seimo rinkimuose. Grįžtame į studiją. Vytautai, ramiau ant širdies, kad prostitutės ir narkomanai nesiautės. Ne, tai čia tokie, čia tokios tiesiog... Bet pirmi žodžiai išėjus iš prezidento. Na, nežinau, matyt, čia toliau jie tęsia tą rinkiminę taktiką gazdinti tautą ar savo rinkėjus pirmiausia tuo, kad ateina čia tokia valdančioji koalicija, kuri čia įves, pirmiausia turime manim Laisvės partiją, kuri čia įves Lietuvoje Sodomą ir Gomorą. Tai čia nieko daugiau negu toks šiaip pigus politikavimas, tai ir nėra. Be to, ta prasme, kai jie kalbėjo, kad pats Karbauskis minėjo, kad ten nepavyks padaryti kažko tokių radikalių ten žingsnių kažkokių, kaip ten kažką įteisinti, kažkokius baisius dalykus. Tai jeigu jisai kalbėjo apie tuos dalykus, kurios norėtų iš tiesų Laisvės partija įteisinti, ten, kiek aš suprantu iš jų viešų pareiškimų ir iš jų programinių nuostatų, norėtų įteisinti tos pačios lyties asmenų, santoką, nežinau, partnerystę. Tai partnerystė čia yra įstatyminio lygmens dalykai, tai manau vis tiek ir taip daugumos nesurinktų, ką be kalbėti apie santoką, kur yra konstitucijos pataisų objektas ir čia minimum 85 balsai. Tai čia Karbauskis teisus, jog ir toj pačioj valdančioj pusėj, dešiniai pusėj nesusirinktų reikalingas greičiausiai balsų kiekis. Tai be to jie tos valdančios partijos stumdo tos dalykus, konservatoriai pirmiausia, kad nereikia diskutuoti čia apie įrašymą į vyriausybės programą ir panašiai. Tai čia jo dabar tokios šnekos apie kažkokius artėjančius baisius apokaliptinius dalykus ir sprendimus, tai sakau, yra tuščios. Kokia opozicija bus valstiečiai? Tokia, kokia kol kas bent artimiausiai apžvelgiamoje ateityje, tokia, kokia ir kaip visiškai pagristai diagnozavo Skvernelis pats premjeras, tokia pasimetus ir pakrikus, kaip visa ta centro kairė, manau. Nu, jis bandė kitus diagnozuoti, bet išėjo taip, kad save. Tai taip, kas ant kito pasako, ant savęs pasisako. Tai jiegi yra tos pačios, to paties flango, tos pačios politinio spektro dalis. Tie vadinamieji valstiečiai. Ir jų situacija, nepaisant to, kad jie dar iš inercijos surinko tos 32 balsus, jų situacija nėra labai geresnė už socialdemokratų, pavyzdžiui, ar šviesesnė, ar darbo partijos. Kas yra tie žalieji valstiečiai, vadinkime juos iš inercijos taip. Tai yra Skvernelis ir Karbauskis. Ir tieko, jie irgi ne apie pirmo šviežumo ir, taip sakant, ne patys jauniausi politiniai lyderiai, ne? Be jų šita partija ateities neturi kaip darbo partija be Uspaskicho. O jų, taip sakant, politinis ciklas Skvernelio ir Karbauskio irgi jau matome ir tai rodo rinkimų rezultatai baigėsi. Ar mes apskritai turėsime homogenišką opoziciją?
Ne, nemanau. Nemanau to, na, ypač, kad dabar, kaip vėlgi, teisingai Skvernelis sakė, tas visas centro kairės, tas flangas yra gerokai pakrikęs ir išgyvena nuosmukį. Sunku patikėti, kad jie visi ten bandys kažkaip gelbėtis kartu, vis tiek bandys gelbėtis po vieną, o tai gausis tik tai kitų sąskaitą, nes jie visi ne tik sąjungininkai, bet ir atimiausi konkurentai, kokie liberalai su konservatoriais. Tai čia nieko naujo aš ypatingai nemanau, kad bus čia bandys jie tiesiog konkuruoti vienas su kitu ir kuo situacija bus kritiškesnė, jiems visiems ta konkurencija bus nuožmesnė. Ačiū Vytautai už valandą praleistą drauge laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, jie turi grįžime jau rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.